Las Vegasas, nuodėmių sostinė, žaidimų miestas dykumoje, be proto karšta, lauke būti beveik nebūna žmonės, visada praleidžia kondicionuojamose patalpose. Taigi, jeigu jūs įsivaizduojat, kad saulėtoj pasibūsit kažkokiai saulėtoj vietoj karštoj, pasilepinsit saulės spinduliais, tai dažniausiai tos saulės iš vis beveik nematysit. Aišku, galima pasideginti, bet labai jau karšta, labai limituota laiko tarpo. Šiaip žmonės ten keliauja, turistai galbūt vartojat alkoholį, baliavot ir žaist kazino žaidimus, o mes pokerio žaidėjai einam prie pokerio stulų pagrindę žaisti ir mėgautis savo mylimų žaidimų. Šiaip krepšinio daug žaidžiam, nes labai nuostabios sąlygos yra. Universiteto Nevados aikštelėje galima žaisti krepšinį, pasimti mėnesio narystę, į kurią eina ir sporto klubas, ir baseinas, ir krepšinio aikštelės tikrai labai aukšto lygio. Pavyzdžiui, dabar, kai žaidėm paskutinį kartą, tai ir NBA visokios žvaigždės treniravosi iš karto už tinklelio sekančio aikštelėje. Ir aukšto lygio, kaip pats krepšinis vyksta, susirenka žaidėjų pokerio, kurie ir krepšinėje yra gero lygio. Intensyvios vyksta varžybos, restoranų daug įvairiausių gerų, mėgstu maistą, mėgstu išbandyti įvairias virtuves visokių pasaulio šalių, tai daug pasirinkimo tikrai, vakarėliai, be jokios abejonės, naktiniai klubai, pulparčiai. Šiuo metu lengvųjų psichotropinių medžiagų mėgėjams palankios sąlygos, nes prieš metus legalizavo marihuaną, labai daug dispensorių įvairių, kur galima įsigyti įvairiausių produktų. Kas dar? Yra tos paprastosios pramogos, kinas ir taip toliau. Tai pagrinde tokios laisvalaikio veiklos ir būna su pokeriu susijusios. Tas iškart pasitinka žetonų tarškesys iš tolo, tokia malonė šiaip atmosfera. Tas toks breisleto kvapas tvyro ore, visi dėl vieno tikslo kovoja, tūkstančiai žmonių. Tikrai turi savo specifinę tokią aurą, nors pats Rio kazino, kuriame vyksta, jau toks šiek tiek apšiūręs ir pasenęs, bet vis tiek ta Vasopo atmosfera, jinai tvyro ir žmonės kažkokią sukuria specialią tokią atmosferą, skirtingą negu kitose, gal ir gražesniose ir taip toliau kazino. Turiu pripažinti, kad tikrai supjoviau grybą, liaudiškai tariant, tam hende. Visų pirma, jisai reizino iš vidurinės pozicijos. Aš iš dealerio batono atsakiau su 8-7 vienspalviais ir dviese žiūrėjom flopą, kuris atsivertė 6-5-2 visi skirtingų spalvų. Jisai čekino, aš iš karto nusprendžiau atakuoti ir bandyti pavogti banką. Jisai kiek padvėjojas iš visos kūno kalbos, kurį iki tol visą turnyrą, nu kiek su jo žaidėme, pas jį buvo tokia natūrali, niekad ne holivudindavo ir panašiai. Atrodė, kad turi sprendimą, pagalvojo šiek tiek, atsakė. Atrodė, kad silpnesnė šiek tiek range'o dalis. Gal, nu geriausiu atveju topieras kažkoks šešetukas, bet greičiau dažniausiai būtų atsakęs. Tada vertėsi dama ir karalius ir suridinau tris bačkutes. Ant riverio pastatydamas savo liną, kas buvo apie bankas, ir jis mane su ace high tūzų valetu iškolino iki galo. Bet šios rankos metu aš neteisingai apskaičiavau jo turimų žetonų kiekį ir man atrodė, kad jis turi gerokai mažiau, negu jis iš tikrųjų turėjo. Ir jau riveryje aš maniau, kad jam likė apie 70% banko. Iš tikrųjų, jis turėjo daugiau negu bankas. Taigi, žinant šį faktorių, dažniausiai būčiau nešovę salino, bandyčiau atrodyti stipriau, dėčiau kokį 40% banko. Ir galbūt jis būtų išsimetęs. O jeigu ne, man dar liktų
gal 16 big blind ar kažkas tokio. Bet kadangi aš blogai pasižiūrėjau jo žetonus, atlikau didelį labai statymą ir jam pasirodė, kad jis nelogiškas ir jis atsakė. Tai taip ir įvyko mano ranka. Šiaip visą turnyro metu buvau labai geros būsenos, labai tokiai gilioj mąstymo fazijai tokiai viską susekęs, bet paskutinę dieną jau buvau šiek tiek išsimušęs iš jos. Tai manau, įtakojo stipriai galbūt, kad kažkiek susikėliau tokį entuziazmą per didelį, nes visas dienas iki tol po turnyro tiesiog ilsėdavus, nieko negalvodavau apie tai, užsimdavau kitais dalykais ir eidavau miegoti. Ir atsikėlęs tiesiai eidavau žaisti. O dabar jau ten šnekėjau su artimaisiais draugais, čia kaip rytoj kas, ir galimai tai paveikia, bet tai gera pamoka ateičiai, nes tokio dydžio deep run'o dar nesu nieko turėjęs gyvenime. Tai naujos patirtis. Aš mačiau tą interviu, jisai šiek tiek iškraipė detalės, pagražino, bet gal buvo šiek tiek didesni negu įprastiniai sizingai. Flopė dėjau gal 60-70%. Turnė irgi panašiai river jau apie potą. Šiaip dar viena labai didelė klaida to hendo buvo, kad aš jį sumaišiau su kitu žaidėju. Nes jis buvo beproto panašus į žaidėją, su kuria pražydžiau visą dieną prieš tai. Ir jie būdų tokie užsislapsinę savo išvaizdą, ten kepurėlės, sakinukai, hudį ir panašiai. Nu ir tą tikrai jo veidą sunku pamatyti. Ir su identiškai atrodančiu žaidėju iš pražydžiau visą dieną prieš tai. Ir aš galvojau, kad čia tas pats. O jisai labai didelius foldus darė tą dieną prieš tai. Prieš mane netgi 40% savo žetonų sudės prieš flopą į mano jau sustumimą tų zakralių išsimėtę. Ir aš galvau, kad čia tas pats bičas. Tai, nu, vienu žodžiu, reiškia, visiškai nebuvau savo geriausioj formoj tą būtent dieną. Tai, manau, du faktoriai tako, tai tas entuziazmo toks susikėlimas ir kitas tai, kad muzikos klausiu. Nes šiaip neklausiau muzikos visą laiką kitol. Ir aš jau seniau esu, atsimenu, kažkada sakęs, kad nereik man žaidžiant klausyt muzikos, mane šiek tiek blaško. Aš klausau repo dažniausiai, jis toksai būna aukštos energijos muzika, šiek tiek irgi užhaipina. O iš tikrųjų geriausia ramybės būsena, toks chill, atsipalaidavęs būt. Tai, manau, susidėjo dvi geros pamokos ateičiai. Tikiu, kad kada nors žaisiu visus milijono one dropus ir panašiai, ir čia bus labai pigi pamoka bus. Tai turbūt iš tos gal patirties tokių maratonų stygiaus ir išlindo ta klaida, nes main evento aš niekad beveik nedypindavau, bet dabar daug mokiausi visai, būtent main eventams ruošiaus. Ir paskutinius keletą jau visai pavyko. Deep in Barcelona, šitą, tokį mažesnį Prahoj. Tai reiškia, kad progresas vyksta, į ką ir reikia koncentruotis, kas yra svarbiausia. Iš tikrųjų, seniau labiau bendrai mokydavau pokerio strategijos, tarkim, ar vienas veiksmas uždirba žetonus ar ne, bet ilgainiui, kai pastebėjau, kad aš jau kokius 5 metus nekešinu main eventus, tai rodo, kad kažkas yra netvarkoj. Tai pradėjau konsultuotis tiesiog su žaidėjais, kurie būtent main eventus, didelių fieldų, silpnų fieldų, labai gerus rezultatus rodo. Taip labai pokeryje šiaip yra galbūt nuvertintas dalykas, tavo tas networkas, tas žmonių pažįstamų ratas, kurie galbūt yra aukščiausio lygio žaidėjai ir kiek tai gali tau padėti. Tai per tos ilgus metus pavyko sukaupti tą ratą žaidėjų, kurie tikrai yra aukščiausio lygio pasaulyje. Ir stengiausi jais konsultuotis, kas būtent jos daro laiminčiai žaidėjais, būtent šituose turnyruose ir taip toliau. Ir supratau, kad aš visiškai netam puslapį iki tol buvau ir kad labai daug visokių tokių eureka momentų buvo,
kurie atvėrė akis, kur darydavau didelės klaidas. Tai visų pirma, išnaudoti struktūrą, kuri yra labai gili ir lėta, ir labiau laukti varžovų klaidų, negu forsuoti įvykius ir bandyti visais įmanomais būdais uždirbinėti žetonus kiekvienoje pasitaikiusioje vietoj ir galbūt praleisti kažkokius mažo pelningumo situacijas, bet aukštos variacijos, kur tu galbūt susidėsi po 40 big blindo linus ir ten kažkiek uždirbi žetonų, bet tu rizikuoji savo turnyrinę gyvybę labiau. Šiaip man pasakė vienas iš top žaidėjų pasaulyje, kai paklausiu, kokia main event paslaptis, sako, jeigu galvoji, kad labai daug foldini, tai dar 3 kart daugiau foldai. Sako, žiauriai daug viso ir šito main evento metu didelių foldų teko daryti. Tai toks turbūt čia pagrindinis akcentas. Nesusikelt bankų be reikalo, į nepatogias situacijas savęs nesistatyti, be pozicijos vengt žaisti, be pačių geriausių rankų. Šiaip tas pats geras žaidėjas man pasakė, jeigu pažiūrėtum mano istoriją rankų, peržiūrėtum mano main evento, absoliučiai beveik nieko įdomaus nepamatytum, tiesiog pamatytum labai daug gerų foldų. Be abejo, aišku, yra bablo fazė, kai gali su dideliu žetonu kiekiu spaudimą daryti kitiems. Yra kažkoks jau mažas žetonų kiekis, kur reikia pradėti jau šaudyti olinus ir panašiai. Bet čia tokia bendrinė gairė su tais foldais. Realiai kitos 6 dienos mano 5 didžiausi bankai sužaisti per visą turnyrą. Buvo 3 kart kai tūzus turėjau ir 2 kart kai jokių auto neturėjo varžovų ir turėjau nacus. O šiaip labai, labai daug foldinau tiesiog. Toks netgi atėjo pavyzdys į galvą, kad tarkim moteris, kuri konservatyviai žaidė, iš pirmos pozicijos atidaro 3,5 karto. Aš pasikolinu iš vidurinės su valetais. Mes dviesi žiūrim flopą ir iškrenta 10-7-6 rainbow. Jokių flush draw nėra. Ir jinai stato 70% banko ir aš tiesiog išsimetu tos valetus. Ir man parodo 10 setą ir sako, dar bijojau, kad čia kažkas tau prikristai, stačiau jau normaliai. Nu ir daug tokio plauko su žaidimu teko daryti labai. Atėjau šitą turnyrą su nusitikimu, kad savaitę foldinsiu. Tiesiog atsėdau, pakritau kaip į lovelę ir čilinau visą laiką. Tai tos kantrybės daug reikia. Šį kartą šiaip kažkaip seniau niekad to neužsimdavau, bet pasibandžiau ir labai padėjo masažas iš tikrųjų. Tai visai daug pinigų teko išleisti ant masažo, bet padėdavo šiaip įeiti tą tokią ramę, atsipalaidavusią, besimėgojančią tiesiog būsiną, kur saki žaidimą, žiūri, ką daro kiti, mintise spėlioja, ką jie čia turi ir taip leidi laiką. Dabar šiek tiek be pokerio laiko praleisiu, porą kelionių bus vien savo malonumui ir tada pokerio planai, tai EPT Barcelona ir EPT Sočius artimiausia. Barcelonoje gal jau kokius 8 kartus, iš tikrųjų nemažai. Mėgstamiausia pati mano stotelė, labai nuostabus miestas, labai daug kas ten patinka ir maistas. Ir pasilinksmint pavakarot labai smagu, paplūdimys, oras, architektūra, daug visokių lankytinų gražių vietų, futbolo varžybos. Ir be abejo, pokeris sutraukia didelę masę žaidėjų, labai dideli fieldai, lengvi, daug labai mėgėjų susirenka. Tiesiog nuostabi vieta žaisti pokerį. Nusiteikimas maksimalus. Rezultatai, gyvensiu su rezultatais tokie, kokie jie bus, o šiaip pasistengsiu viską, kas nuo manęs priklauso, padaryti.